Ar labai stipriai pabrango maisto produktai? Pabrango, aišku. Kas konkrečiai gal galite įvardinti? Konkrečiai aš taip labai nežiūriu, bet bendrą sumą, pavyzdžiui, kai ten pirkinių krepšelį turi, tai, nu, tai atkreipi dėmesį į kainą. Kiek maždaug? Keliasdešimt eurų, keliolika? Na, aš galvoju, jeigu, tarkim, kainuodavo krepšelis, nu, grubiai, tarkim, 14, tai dabar 20. Sykį per mėnesį, matau, 20% pakilo kainas tų prekių, ką aš pastoviai stebiu, kadangi perku. Praeina dar porą mėnesių, dar 20% jau nuo naujos. Nu, po metų tai keliariau ir pakilo, ką čia. Dabar beveik visas, nu, visi produktai, maisto produktai ypač, kainuoja eurais ne mažiau, negu buvo 15 metais pabaigoj. Ne, kai mes nuo 14 mes pabaigoj. Ir 15 pradžioje mes perėjom prie eurų. Nu. Iškis po kelias kainavo anksčiau ten 70 keli centai, dabar virš euro kainuoja. Tai 30% turbūt ir daugiau. Sviestas irgi kokie 30-40% pabrango. Kitų taip labai nepastebiu. Ant infliacinės priemonės jūsų nuomonė pasiteisins? Aš manau, labai teisingi sprendimai padaryti. Manau, nežinau, kiek pasiteisins, nes čia vis tiek yra toks pasaulinės tendencijos, ar kiek čia sustabdysi tos infliacijos augimą labai, nežinau, bet tos šilumos kainų, ar ne, energetikos kainų kompensavimas, tai geras sprendimas, kitaip neįsivaizduoju, kaip galima kitaip kova. Čia gal reikia žiūrėti žmonėms, kurie visai ten galbūt mažai gauna ten slaugos ar kitų turi išmokų. Tai daugiau jiem galbūt, o man asmeniškai mes susitvarkom. Mažai, mažai, kadangi vat nueini vaistų, nu vat 63 eurai iš karto. Nu, tai kiek jums reikėtų pridėti prie pensijos, kad jums būtų vat gerai, patiktų tokia? Nu, jeigu 1000 gaučiau pensijos, tai ir vaistam užtektų. Kam užtenka nueiti į Bernardinų sodą pasivaikščioti, o kam reikia įvažiuoti, nu, nežinau kur, Jūrmalą kokią, dar kažkur. Viskas yra grinai asmeniniai pasirinkimai.